Alytus įsikūręs Lietuvos pietinėje dalyje. Dzūkijos ekonominis ir kultūrinis centras, 6. pagal gyventojų skaičių Lietuvos miestas. 1976 metais buvo pripažintas respublikinio pavaldumo miestu. Pirmiausia, sustokime Rotušės aikštėje. Prieš jus miesto rotušė su aukštu bokštu, savivaldybės rūmai. Tai vienas naujausių pastatų, pradėjusių formuoti naują miesto centrą. Tūkstantis 990 metais pačiame Alytaus centre pradėtas statyti dramos teatras. 1995 metais baigta jo mažoji salė, talpinanti daugiau kaip 200 žiūrovų, statoma didžioji 500 vietų salė. Garbinga mūsų tautos istorija mena Laisvės angelo skulptūra. 1929 metais, žengus į antrąjį nepriklausomybės dešimtmetį, iškilo mūsų žemiečio skulptoriaus Aleksandravičiaus sukurtas angelo, dabar žinomas Laisvės angelo Nikės vardais, paminklas, skirtas žuvusiems už Lietuvą atminti. Grakštaus paminklo, siekusio net 13 metrų postamente, buvo įmontuotos metalinės lentos. Bareljefuose autorius pavaizdavo lietuvių tautos kovą su raudonuoju slibinu, pirmojo Lietuvos karininko Antano Juozapavičiaus žūtį ir kritusiųjų už tėvynės laisvę apraudojimą. 1991 metais spalio 24 dieną į naujuosius Laisvės angelo pamatus iškilmingai įmūryta kapsulė su pirmosios skulptūros nuolauža ir tekstu: Prikėlęs mus laisvei, pergalės angele, keliesi patsai. Alytaus ir visos pietų Lietuvos istoriją atskleidžia Alytaus kraštotyros muziejus. Ekspozicija paruošta pagal turtingas archeologijos, numizmatikos, etnografijos, spaudos, fotografijos ir kitas kolekcijas. Jis supažindina su materialinė ir dvasinė pietų Lietuvos kultūra, Dzūko valstiečio aplinka, Dainavos krašto kovomis už Lietuvos nepriklausomybę. Alytaus kraštotyros muziejaus fonduose saugoma daugiau kaip 36 000 eksponatų. Mieste yra 2 šio muziejaus filialai. Alytuje yra 3 bažnyčios, dabar statome 4. Šventų angelų sargų bažnyčia pastatyta 1830 metais vietoje 18 amžiaus pabaigoje iškilusios Šventos Onos koplytėlės. Bažnyčios vidus spalvingas, barokizuotas. Šios bažnyčios šventoriaus kapinaitėse ilsisi 114 savanorių žuvusių kovose už Lietuvos nepriklausomybę. Karininkas Antanas Juozapavičius, gynęs nuo bolševikų Alytaus tiltą, mokytojas šaulys Bloznelis, Lietuvos partizanai, kiti nusipelnę Alytaus žmonės. Atgimimo metais šią vietą puošė tautodailininko Maloškos paminklas, koplytstulpis Uška, skirtas negrįžusiems iš Sibiro atminti.
Į Vidzgirio mišką buvo varomi žydai iš Alytaus, Simno, Seirijų, Leipalingio ir Nemunaičio, Vilniaus, Nemuno, Kauno, Pulko gatvių grindiniai sugėrė paskutinį jų žingsnių ir maldų aidą. Senieji alytiškiai dar atmena, kad praėjus kelioms valandoms po šaudymų dar ilgai kilnodavosi šviežiai sukruvinta apkasų žemė. Kartais ryte rasdavo į žemės paviršių įsikapščiusius jau nebegyvus vaikus. Memorialo lentoje įrašyta, kad šiame miške Antrojo pasaulinio karo metu sušaudyta apie 60 000 nekaltų žmonių. Senieji alytiškiai prieškario žydų gyvenimą ir bendravimą su miestelėnais prisimena su pagarba, su liūdesiu kalba apie genocido dienas. Masinių žudynių vieta, gražiai sutvarkyta, tikrai meniškas memorialo ansamblis. Aukščiausioje memorialo vietoje, kalnelyje, stovi paminklas su sulaužyta Dovydo žvaigžde, kuri visiems čia atvykusiems byloja apie šioje vietoje sulaužytus žmonių gyvenimus ir likimus. Pastatyta 11 simbolinių piramidžių ir smilginio skulptūra sulaužyta Dovydo žvaigždė. Vidzgirio miškas ištisa retųjų augalų saugykla. Balkūnuose prabėgo dailininko Antano Žmuidzinavičiaus vaikystė. Dailininkas tėviškės neužmiršo visą gyvenimą. Jo drobės dzūkų kaimelis, bulviakasis, linų kūlimo talka, tėvų ir seserų portretai, 14 sodybos ir jos apylinkių vaizdų sukurta Balkūnuose. Gyvenamasis namas statytas 1892 metais. Prie namo 1971 metais atidengta memorialinė lenta. Dailininko 105 gimimo metinių proga atidaryta dailininkui skirta ekspozicija. Kambariuose eksponuojami dailininko daryti baldai, jo meno kūriniai, fotonuotraukos. Kurnėnai Alytaus rajone įsikūrusi gyvenvietė. Šio krašto sūnus Laurynas Radziukynas, išvykęs į Ameriką ir praturtėjęs, nepamiršo savo gimtojo krašto vaikų. 1936 spalį, po 2 metų statybos darbų, Kurnėnų ir aplinkinių kaimų mokiniai jau skubėjo į Lauryno jiems padovanotą modernią mokyklą. Mokyklos herbe laivas, primenantis šį faktą. Mes įsikūręs prie Simno ir Giluičio ežerų. Dabartinėje Simno vietoje pirmieji gyventojai pradėjo kurtis 15 amžiuje, po Žalgirio mūšio. 1626 Simnas gavo Magdeburgo teisės. 19 amžiaus pabaigoje ir 20 amžiaus pirmoje pusėje Simnas buvo valsčius. 1950–59 rajono centras, dabar seniūnijos centras. Simno centre švenčiausiosios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčia. Ji pradėta statyti 1520 metais. Bažnyčia renesansinio stiliaus respublikinės reikšmės architektūros paminklas. Ji vienintelė turi bazilikinį erdvų ir kryžminį planą. 1916 metais bažnyčia remontuota, pristatyti 7 presbiterijos betoniniai kontraforsai. 1939 vadovaujant inžinieriui Reisonui padaryti nauji betoniniai pamatai. Bažnyčia ne kartą didinta, perstatinėta, tačiau išlaikė vieningus išorės renesansinius bruožus. Interjere yra vertingas 18 amžiaus medinis altorius.